mane nebereik, nebesiųskit. Ta pačią dalį siunti 3 sykius tam žmogui ir jis neima. 2,5% yra grąžinama. Tuoj pasakysim tiksliau. Turim plombas, žymim dažai specialiais, graviruojam kažką. Jie reikėjo nufotografuoti, atnešti sandėlius, parnešti į pardavimus, supakuoti, išsiųsti, priimti grąžinimą ir paskui nurašyti. Siuntų tarnybos labai skuba, ar labai užimti yra, dalis turbūt ten jie mėto jos ten. Bet taip nuo 3–4%. 2–4% čia maksimum grąžinimai. Nesu, kad stengiasi dėti tvarkingas, veikiančias dalis, tai grąžinimų mažai yra. Ir tie grąžinimai būna labai daug, matau, yra, kur žmonės patys ar nebereikia, ar jie persigalvoja, ar jie dar ten dėl kažkokių neaiškių priežasčių. Bet kad prekė ten būtų kažkaip tai neveikianti, ar labai gal procentas tik tais. Kiti likusi tenais 3%, 4% būna tai, kad žmogus persigalvoja, jam netinka kažką, jisai ne taip prekė ne tokia parsisiuntė. Čia būna, kurie tą pačią dalį siunti 3 sykius tam žmogui ir jisai jos neima. Tuoj pasakysim tiksliau. Taip, grąžinimai. Grąžinimo dalis yra maždaug iki 2% visų parduotų detalių parvažiuoja atgal. Per paskutinius per pusę metų jisai pakyla, sakykime, gal per 0,4%. Na kiek gal jo yra teisybės ir tame. Gal dar ne. Automatiškai kuo senesnės mašinos, tuo didesnė grąžinimo dalis, kad kažkas tai nepatiko, nesugalvoja kažko, tai kad tokią detalę matai, tai gauna. Šiaip palyginti nedaug grąžinimų. Būn, sakykime, užein banguoja grąžinimų, užein atrodo nieka, būn tą prasideda, žiūr, kad per dieną jau po kels netikrint. Tai aišku, dažniausiai tad būn, kad netiko mano mašina arba nebereik, žmogus persigalvoja. Tokie biškai, kartas net piktina, atrodo stengiasi, supakavo viskas, negrąžina atgal. Jiem nebereik, jis persigalvoja. Net būn tokie žmonių, kad realiai to jau įsintės skambintų, mane nebereik, nebesiųskit. Sako, aš jau įsinčiu. Tai ko tada daryti? Sako, neatsimpkit centus įgrįž atgal. Bet jau realiai piktintų, skaityk realiai, kiek laikas naudoja ir pakavo ir viską. Kur atsineš, po tą vėlį, būn vėl nusinešk vėl į sandėlį atgal. Kiek čia gali būti? 1–2%. Daug nėra. Panašiai stabiliai laikosi. 2,5% yra grąžinama dalim. Paskutinę statistiką žiūrėjau, tai ten nepilnai 3% berods grąžinimas, tai telpa į ten jų nustatytus tos rėmus. Bet sakau, vėl, kad kuo būtų mažiau tų dalykų, stengiamės kuo daugiau informacijos pririnkti įsiunčiant. Kad pavyzdys paskui galima būtų kažką atsimušt tuos dalykus, kad ten kažko nebuvo, kažkas blogai ar supakuota, ar ten neveikė, tai kad turėtumėm tuos visus dalykus pateikti. Jeigu, aišku, klientas jau sako, ne, sorry, tikrai noriu grąžinti, tai, kaip sakyti, jo teisė. Mums tas vidējais rādītājs pa visu laiku ir aptuveni 1%. Per visą darbo laiką vidutiniškai gavome apie 1% grąžinimų. Pirkėjai tai nesudėtingai padaro per OVOKO sistemą. Norint gero rezultato, mano rekomendacija būtų tiesiog būkite atviri. Kuo išsamiau papildykite detalės aprašymą. Įtraukite kuo daugiau informacijos. Grąžinimų gauname labai mažai. Per visą laikotarpį yra tik 1 mėnuo, kai šis procentas buvo didesnis, o visą kitą laiką yra net mažesnis nei 1%. Daugiausia gauname grąžinimų, kai klientas tiesiog nebenori įsigytos prekės, nes ji, pavyzdžiui, netinka automobiliui. Pripažinkime, ne visi klientai yra profesionalūs meistrai ir dažnai užsako ne tokias detalės. Jei dalis jam netinka, tada jis siunčia jas atgal pardavėjui. Dažniausiai grąžinimo priežastis, kurią taip pat galiu atvirai vardinti, dalis netinka. Taip pat yra buvę atvejų, kai prekės grąžinamos dėl kokio nors defekto, kurio nebuvome itin tiksliai nurodę. Taip, tokių atvejų yra, nors ir labai nedaug. Kreipiame į tai dėmesį ir stengiamės būti išsamesni, kad tokie atvejai nesikartotų.
visiem arī mēs esam cilvēki, ir gadījušies arī gadījumi, kad prece tiek atgriezta, jo varbūt kāds defekts nav norādīts, jā. Tādu ir ļoti maz, tas ir tas, uz ko mēs liekam uzsvaru, jā. Mēs mēģinām ļoti izpētīt šīs detaļas, pirms mēs liekam pārdošanā. Bet tā jau ir katra paša partnera darīšana, kā viņš strādā ar to savu preci. Pranešimą pamatom, laukiam, kol gausim tą grąžinimą realiai fiziškai apžiūrim, ar tokią dalį išsiuntėm, gal ne tą, gal būna parsiunčia visai kitą dalį, ar nesugadintą žiūrim. Ten yra po to, jeigu tvarkoj patvirtini, jeigu pretenzijas, kažkokiais netikslumai, paspaudė pretenziją, tada vyksta pradeda eiti į tas išsiaiškinimo procesas, kas kur negerai, kas čia kažką sulaužė, kas čia kažką ne tą įdėjo. Duris išsiuntėm tvarkingas, kaip pat sakom, palečių reikia, su rėmais vis mums, jau esam tą sistemą, kad jau ten supakuota, kad paminkštinimuose parveža, net ne palitės apvyniavo plėvelę vieną kartą ir taip, kaip jinai būtų, nežinau, tempta nuo Vilniaus iki Naumiesčio su virvė per plentus, žinai, arba mesta iš 5 aukšto ir tai pasimkit, žinai. Tai kuriuo metu jinai taip tikrai, ir tai čia sakydavo, kad fotografuokit brangesnės dalis prieš siunčiant, pakuojant, pakavimo metu į dėžę, nes būna ar žibintas ypač, ar kokie ten, nežinau, valdymo blokai, komforto, ten plastikiniai, kurie pareina jie per pusę perlaužti. Tai čia reikia, aš nežinau, ir sugebėti tai padaryti. Kokiu būdu tai jau būna. Tikrai būna, bet aišku, nes yra procentai vėl 2, 3, 4 nusiuntimų, bet aš skaičiuoju tai bendrą grąžinimą, kur čia įeina, tai čia į tą vietą. Viską fotografuojam, kas grįžta. Tada būna problemų tokių, kad detalę sugadina žmogus arba įdeda savo detalę vietoj tos, kurią gavo, parsiųsti atgal bando. Dalis grąžinimų negrįžta. Nežinau, ar žmonėm nepavyksta su grąžinimo formom, ar ten su... Yra buvę atveju tokių, kad jiem tiesiog neduoda lipduką, bandant prisiskambinti į Ovoko, nieks nepadeda. Tada žmogus kartais pats parveža arba parsiunčia. Yra buvę tokių, kad susimaišo lipdukai, tiesiog žmogus gavo ne tas detalės ir arba persiunčia tada viens kitam, užklijavę skirtingus lipdukus, arba atgal grąžina į sandėlį, tada vėl iš naujo išsiunčiam. Visokių variantų. Kol nepradedi dirbti, tol nesuprasi. Yra buvę variantų. Ir tikrai ne vienas. Žmogus turi naują mašiną. Su stiklu buvo praeitą savaitę baidė. Ten per nago juodimą kažkoks yra įbrėžimas. Mašina 22-23 metų. Jisai gavęs stiklą, sako, čia yra įbrėžimas ir grąžino savo stiklą. Galvojo praslys. Bet kadangi ženklinimai, sakykime, kažkokie yra, tai apie tai žmogus gal ar negalvoja, ar bando tiesiog išsidirbinėti kažkaip tai iš tokios situacijos, bet svarbiausia visur turėti įrodymus, kad ta detalė tavo, viską žinai. Grįža detalė, tad pasižiūri, ardyt, neardyt, pažįst, nepažįst kažkas. Ir tada vertin, jeigu, sakykime, vis tvarkoj, ten, sakykime, dažniausiai detalės pažymi, jeigu vis tvarkoj tą detalę, niekai nepažydė, tvirtin grąžinimą ir viskas, bet jeigu, sakykime, ten būna jau kokie elektriniai blokai, sakykime, užėmė tavo, ten jie jau buvę ar dėvėl nežina, galėjo ten kažko pakeiti, tai tada nesutinki su grąžinimas. Kel ginčo. Tada jau voko ten toliau jau ją aiškinas. Bet visą laiką geriausia yra nuotraukas daryti. Dabar yra padaręs kilką prisimtas, gali nuotraukų pridėti. Ir, sakykime, ten nufotografuoja, kur pažymėjęs, kad, sakykime, to detalė ir po to, sakykime, supakuoto detalę nufotografuoja, kaip, sakykime, kad jeigu kurjeris kažkur tai tu dėžė sutraiškė belenkaip, ten, ką būtų kokie dėl ginčių kelimo, bet, mažai tokių būna. Sulaukiam, atidarom tą dėžutę, pakuotę,
ir ją gerai apžiūrim. Ar nebuvusi išardyta. Būna išardyta, išimta kažkas iš vidaus, išmontuota. Tada susifotkinam. Prieš tai įsiūsdami kiekvieną detalę susifotkinam iš visų pusių, pažymėta. Sidažom maršus, sakykime, prietaisų skydeliai, ateina jinai būna įsukinėta, net būna ir varžtai net ne visi susukti. Ardytą detalę išrinkti, kas reikia įsijama iš vidaus. Tada fotkinam, siunčiam nuotrauką savoko ir pinigai būna negrąžinami tada jau. Ardyta detalė. Būna tie dalykai iš klientų. Gal iš kokie, iš 20-31. Daug maž. Kažkas nuimta. Kažkas panašiai. Sandėlininkas pakuotojas. Viskas susižiūri, sutvarko. tą dalyką. Jeigu ten kažkoks variklis, aš pasieinu tada. Tada pasižiūrėjau. Variklių nebūna, taip, nebent žmogus susisako ir variklis ne tas, ne tokį užsisakė. Į variklius nelenda. Ne. Nepapuolė bent jau man. Nei pavarų dėžė, nei variklis. Visų pirma, tai stengiamės, kaip sakyt, gaus grąžinimą. Tai vėl pasiklaus, kame problema, nes būna kitą kartą vėl kažkokia instaliavimo problema, kažkoks vėl galbūt žinių stoka, o galbūt iš tikrųjų ten kažkas sulūžo ir taip toliau. Tai vėl, tai ten visą laiką sprendžiam tą problemą. Inspektuoja yra žmogus paskirtas, kuris sakykime, ne tas pakuoja, kitas, sakykime, kaip jau grįžta detalė. Tai kai grįžta jau detalė, tai ką reikia patikrinti, tą komplektiškumą, ar ten neapdaužyta, ar nepakeista, ar jinai mūsų žymėjimai yra. Tai va šitos dalykus, jeigu viskas tvarkoja, praneša ir tada jau grąžinimas vyksta. Žmogus, jie irgi gudrūs, ta prasme, kada ten tie nemokami grąžinimai, kada iš savęs, tai tu, jeigu tau ir detalė, pasirodo ne ta problema servise. Buvo, pasakė, reikia pirkti, kol čia kažkas rado kitą problemą, tos detalės nereikia, tai ką jie, netiko rašo, ta prasme, arba ten koks nors ne ta detalė atsiųsta, jie rašo bet ką. Nes, kad užtikrintą free shippingą, atgal, sakykime, tą returną free. Tai va tokių irgi susižiūri, nes, pavyzdžiui, būna parašo, kad ten kas nors, ten ar defektuota, pavyzdžiui, prekė, to atsipakuoja, nieko nėra. Ta prasme, matosi, kad, grąžinta tik tai, kad tą priežastį parimti, kad grąžinimo, ir kad nemokamas grąžinimas, ne kad žioplį jisai pagavo, pirkėjas, sakykime. Tai va ir daug tokių dalykų būna. Ateina žinutė, ateina detalė, kol neateina detalė, mes tai reaguojam kaip ir kažkas tai ne apie nieką. Ateina detalė, žiūrim tada, ar mūsų detalė, ar nesulaužyta transportuojant. Ir jeigu tos sąlygos, viskas tai yra mūsų detalė ar nesulaužyta, tai tada mes ją pravedam save kaip grąžinimą. Aišku, grąžinimai būna skirtingų dėl priežasčių, kad netiko, nes tikrai jos būna, kad netinka tam pačiam modeliui, tų pačių metų ir netinka. Ir būna, kad jos nekokybiškos. Šis process ļoti ērti izdarāms, kā prece atnāk atpakaļ, mēs viņu maksimālā... Šį procesą atlikti labai paprasta. Kai prekė grįžta, stengiamės ją pasimti kuo greičiau. Atidaryti pakuotę, pažiūrėti, ar detalė nepažįsta. Tada atitinkamai pažymime grąžintą dalį sistemoje, kas yra labai svarbu. Esame linkę skambinti klientui arba susisiekti su juo raštu, jei nekalbame jų kalba. Prašome pateikti atsiliepimus, kas konkrečiai nepatiko. Anksčiau būdavo taip, kad pirkėjas grąžindavo dalį ne dėl to, kad ji netiko automobiliui, bet galbūt kažkas jiems tiesiog nepatiko. Tad paprasam kādu atsauksmi, kas tieši nepatika. Kādreiz klienti mēdz atgriezt detaļu, atzīmēt, ka nederēja viņa mašīnai, bet varbūt viņam kaut kas varbūt nepatika, tāda arī gadījumi ir reti, bet mēdz būt, un tad mēs mēģinām noskaidrot to īsto, to atgriešanas iemeslu. Ja. Tokie atvejai reti, bet pasitaiko. Tada stengiamės išsiaiškinti tą tikrąją grąžinimo priežastį. Taigi taip, atviras kontaktas su klientais, kurį taip pat rekomenduočiau, jei tik įmonės biudžetas jums tai leidžia. Tarkime, jei mes galėtume sau leisti atskirą darbuotoją, įmonės atstovą, kuris maloniai susisiekia su pirkėjais ir bando jiems padėti, išsiaiškinti problemas ir panašiai. Tai tikrai padėtų pardavimams.
toks klientas tikriausiai sugrįš ir užsisakys papildomai. Nes mano manymu žmonėms patinka pirkti iš tų pačių įmonių. Taigi didėja šansai, kad pirkėjas, kuriam palikote gerą įspūdį, ir toliau vis peržiūrės jūsų prekes ir pagal tai, ko jam reikia, užsisakyti papildomų prekių ateityje. Tas ir tāds ilgāks stāsts. Tas nav tikai vienkārši klika atgriešana, bet tas ir vesels process, jā. Tādā ziņā, ka vajag sazināties ar tiem klientiem un tomēr saprast, kādas ir viņu tās īstās vēlmes. Kuris dalis pakuoja, parsineša, jis ir priima tuos grąžinimus. Atvažiuoja pasimti tų prekių, jeigu būna grąžinimai, jis tos pagelbės sudėti į tą mašiną ir iš tos gaunam parsineša ir iš to žiūrim, kas čia, kur čia, ar čia mūsų ar ne mūsų, nes būna ir ne mum atveža kažkokį dalį, ne mūsų. Turim dažus pasižymim, ten purkštukai, kažkokie ten brangesni dalykai, ten turim graviruoklius, tam tikras vietas, kur galim patikrinti, ar dalis yra, kai būna sukeista ir žmogus pasisakė, purkštukus susikeitė, tuos išėmė, atgal nusidėjo neveikiantis. Tai mes matom, turim pasižymėję. Bet tokių tai dar turbūt gal vienas gal te buvo toksai, žinai, kad atėjo. Tai specialūs dažai, to prasme, su tais pačiais markeriais kažką tai ir viską išsisaugo, kad turėtum įrodymą, kas išvažiavo, kas grįžo ir kodėl ten ženklinimo nebėra arba dar kažkas tai. Įmanoma, bet reiks pasistengti. Tiesiog susifotografuoji, siuntos nuotraukas pasidarai, žiūri kas viduj, kaip jinai grįžo atgal. Ir po to žiūri ženklinimus visus, kas ardyta, kas nuimta, kas uždėta kita, jeigu pastebim kažkokių tai, ar, sakykim, detalė grįžo ardyta, tai variklio valdymo blokas išskerstas kažkoks. Tai žmogus kaip ir neturėjo taip elgtis, tai automatiškai grąžinimas kaip ir nesėkmingas, sakykim, jam. Prie siuntos paprasčiaus nuotraukos. Pažym realiai. Ir realiai, jeigu jau ardė, klijuoja lipduk, sakykim, realiai to lipduko nuplašė. Tai šiaip kądė tu nuplašė, jeigu ten, sakykim, tu jau pajungi ir viskas gera detalė, tai tau realiai turėjo tikti, o jeigu tu terdyti, gal, sakykim, nesąžininkas pirkėjas yra. Gal jis ten, sakykim, įsijimė, ką jam reikėjo, jis tavo atgal savo seną kokią idėją ir grąžinam. Yra buvina, bet šiaip retų būna tokių. Čia tie ginčiai, sakykim, keliam būna jau retą labiau. Yra buvę arba atsintė net ne to detalė. Buvai, žiūriu, mano toks blogas buvo, čia iš viso kitoks blokelis įdėti atsinti. Ko nufotografuoji, sint laiškas. Buvo, sakykim, realiai, kad čia ne manas ten grįžo ir viskas. Seniau būdavo laišką rašydavo, dabar realiai yra taip, kad sakykim, keli ginčio nesutink su grąžinimu ir yra nuotraukų prašo pridėti, aprašymų gali parašyti, sakykim, nebereikėjo jam laišką rašyti. Seniau būdavo, kad laišką rašydavo. Matai iš karto ir su nuotraukom, su viskuom, kad, sakykim, dėl kas bloga. Kaip pasakys, tobuliai po biškį irgi dar. Priklauso nuo detalės specifikacijos. Turim plombas, jeigu galima klijuoti, tas nenusilupančias, kur žymenis palieka, jeigu nulupi, toliau, nes yra tų dalių tokių, kur negali tų plombų klijuoti, sakykim, tada jau žymim dažai specialiais, graviruojam kažką, tų pamokų visokių ten buvę ir variklius anspauduojam specialiais spaudais ten. Viską esam išbandę ir nėra tokio vienintelio, nes visų reikia tų metodų, nes tos detalės visokios yra. O kad buvo ir sukeitimų visko, tai čia, manau, kiekvienas tą. Ne, tokių, kaip sakau, parazitinių tų pirkėjų nėra didelis. Tik tai vėl irgi šnekėjom, diskutavom tokių klausimų, nes kaip išvengti tų tokių, žmonės pradėjo ką daryti, pradėjo testuoti automobilį. Pavyzdžiui, sugedo ir servise sakom, kuros siurblys, purkštukai, arba ten koks reilo, ten koks nors daviklis. Ir jau, o tai ką, perkam visus tris. Sakykime, mums tai kainuoja vėl tas supakavimas, sandėliavimas, ta prasme atnešimas iš sandėlių. O jie paskui iš tų 3 2 grąžina. Tai šitas dalykas, nežinau, kaip čia irgi sprendžiamas, kad būtų kažkokie
Vėl, pavyzdžiui, arba defektuotas. Nieks nieko neprašo, kas sugalvojo, pažymėjo defektuotas, bet tai, tada gal kažkoks, ar ten kokia pažymima, ar ten dar serviso, kad, tie dalykai irgi kainuoja, grąžinimai tie visi ir mums kainuoja tie dalykai. Visos detalės yra, kiekviena detalė pažymėjus yra nufotografuojama, dedant į siuntinį dar kartą nufotografuojama ir visas procesas pakavimo yra filmuojamas. Nes mes turėjome vieną incidentą su Volku ir jis man taip labai skaudžiai liko širdį, kaip mums išjungė 2 dienom ar 3 dienom už tai, kad mes nusiunčiam šiukšlių krūvą kažkokią tai supakuotą. Tai dabar mes dar ir filmuojam savo darbą. Tai yra skirtingos, yra lipdukų klijavimas, kur nenusiplėšia lipdukas. Žiūrint, kokią detalę, kokios paskirties. Elektros detalės yra tie lipdukai klijuojami su specialiais klijais. Yra toksai kaip dažymo, yra graviruojamas ir yra įkalamos atžymos. Kiekvieną pagal dydį, taip sakant, kapoto neužžymėsi kažkom ten, tai išgraviruoti gali kampe. Nors aišku, kapotas tai čia tų su kūzovo detalėm ir nebūna grąžinimų. Čia tankiausiai būna su elektros detalėm. Jā, protams, mēs šeit detaļas marķējam. Process ir... Iš tikrųjų, pati grąžintos detalės apžiūra yra gana paprasta, nieko sudėtingo. Turime savo darytų nuotraukų, video įrašų. Galime palyginti, kaip ta dalis atrodė išsiuntimo metu ir kokie grįžo. Patikriname, ar nėra kokių atsuktų varžtų. Beveik nenutinka taip, kad su detale būtų kažkas daryta. Mums čia galbūt sekasi, o galbūt klientai lojalūs ir neužsima tokiais dalykais. Turėjome klientą, kuriam reikėjo atsukti kelis varžtus nuo vienos iš mūsų detalių. Mes jam paskambinome ir leidome tai padaryti. Tai buvo išskirtinis atvejis. Ja tā prece atnāk un ir bijusi tāda kā izsūtīšanas brīdī, vai ir norunāts, ka viņai drīkst noskrūvēt to vai to, teiksim, ja, tad tas ātri arī tiek atklāts, un tad arī šis retums tiek apstrādāts. Tvarkingas dalis veikiančias reikia dėti. Kas iš mūsų pusės, kad kiek mes galim ir ta pati informacija reiškia apie dalį, kad žmogui užsakinėjant, kai jinai būtų kuo smulkesnė pateikta, ar kažkas nulaužta, ar kažkas tai kažkur tai įskelta, ir tada žmogus, mes tada fotografuojam ir tą vietą, ir kad tu, jeigu užsakai dalį su defektu, reiškia, tai kad ir tu matytum tuos defektus ir jie būtų pažymėta, kad ten kažką, kaip sakai, fotografuoju vieną foto ar kažką tai išsiunčiu, o ten, žinai, kitoj pusėje įskelta, kas ir tada žmogus gauna ir sako, taigi čia, nebuvo taip. Tai mes stengiamės šitą dalį, ko aiškiau parodyti žmogus, ką įsigyja. Tuomet tai mažiau grąžins, aišku. Jau kiekvieną dalį turi pakuoti gerai, nes, nežinau, turbūt ar čia siuntų tarnybos, nežinau, kaip ten juos tenais, ar labai skuba, ar labai užimti yra, nes dalis turbūt ten jie mėto jos ten, buvo tas mašinas ir tai jau, kas iš mūsų pusės, tai kartonas, visokie paminkštinimai, kad jau tikrai. Pateikta aiškiai informacija apie detalę tiesiog. Vizualė, aprašymai tikslus. Daugiau kaip ir nėra ką pridurti. Nes nėra kur daugiau klysti. Jeigu žmogus perka tiesiog detalę tam, kad ją nusipirkti ir neaišku, kokios nori, tai jis nusiperka tiesiog, beleką. Ar nepasidomėjęs, ar ten nepagalvojęs, kad tiks netiks, arba tiesiog maišo pusės kairė su dešinė, nes vienom atrodo, kad kairė vienoj pusėje, dešinė kitoj. Nėra tekę man gilintis į tos, tiesiog netiko mano automobiliui. Ne, žmogus tiesiog būna taip, kad nusiperka detalę pasitestavimai. Ar tame bėda, ar ne. Detalė neveikianti. Parsiunčia atgal. Praeina diena, aš jam paskambinu, įsidėjau detalę, neveikia. Nusipirkau kitą, irgi neveikia. Po to meistras atrado kitą bėdą. Tiesiog, tam, kad pasitestuot, iš mūsų pasiima, nusiperka ir po to siunčia atgal, kaip neveikiančią detalę.
tikrė detalės, kiek įmanom, iš mašinų, sakykime, kai išėm. Reikia ir jeigu kažkokių defektų, sakykime, yra detalė, kažkas reikia stengtis kuo daugiau nufotografuoti, kad ir defektų viskas, nes, kai, sakykime, jis realiai nepažymėjęs, o jos gaun, realiai ten suskils tą detalę ir bet nepažymėti, buvo žmogus nepamatęs, kad automatiškai grąžin, jam netenkintų kokybę. Čia kas to detalę paėmė, turi vis atsakinga dirbti, kad tų mažiau grąžinimų tad būtų. Na, yra buvę atsineš, ten, sakykime, detalę, žiūr, kad ten, sakykime, gerai nenufotografuoti, bet ten nuotraukos šičiut matos, kad ten kažkas įskelta riešti yra. Nu, tai būnt, kad tiesiog žmogus skambin, realiai, sako, situacija taip, nusien nuotrauk žmogus, geras jūs vis matenkinu. Jis sakys, nebesius. Na, yra buvę ir tokių net atvejų. Nu, ko tai ten siūs, jeigu jau tą detalę matau, kad ten neveikia, nu, tai nebesinti jos. Nieko mes negalim padaryti. Klientas, sakykime, užsisako ir detalė tikrai žinai, kad gera, o jisai pažymė, kad detalė neveikia. Iš naujo mes ją į sistemą atgal, į sandėlį, kitas nuperka gera, nieks negrįžta, viskas tvarkoja. Paprasčiausiai klientui gal kitur kažkur bėda, jis galvoja, kad čia bloga jam nusinti. Ne. Iš klientų reikalų yra. Detalė, jeigu bloga, kitam nebus jau gera. Nusinti negrįžta, viskas tvarkoja. Kuo labiau tikrinti savo detalės. Kuo tiksliau apsirašyti mašiną. Kuo daugiau informacijos turėsim, tuo bus tiksliau viskas. Jeigu ten lampų pakėlėjas neveikia, kai mes ją nupirkom, ir parduosim lampų pakėlėją elektrinį, nu, jis ir klientui neveiks tikriausiai. Bet jeigu mes taip pasižiūrėsim ir pasižymėsim, kad tas lampų pakėlėjas jau neveikia mūsų dabartiniai mašinai nupirkus, tai geriau jį būtų nurašyti pradiniam etapė, negu paskui su grąžinimais susirašinėti. Tai reikėjo nufotografuoti, atnešti sandėlius, parnešti į pardavimus, supakuoti, išsiųsti, priimti grąžinimą ir paskui nurašyti. Ką paskutiniu metu darom ir padarėm, tai dabar visą pakavimo procesą filmuojam net. Nes dabar tas dalykas daug tų disputų išvengiant. Nes ir šitos shippingo kompanijos reikalauja realiai atsiųskit nuotraukas, kaip čia buvo. Nes ta prasme būna visokių su tuo pakavimu, čia irgi atskiras dar atrodo paprastas dalykas, bet atskiras mokslas, nes mes, pavyzdžiui, variklius į medinės dėžes pakuojam, jau pasimokėm nuo senų laikų, nes sugeba ir greičių dėžę sudaužyti, ir variklių sudaužyti, atrodo metalo gabalai, viską sugeba sudaužyti. Ir jeigu tu tik kažkokią plėvelę prasta pakuotę įpakuosi, net neįrodysi, kad jų kaltė. Tų pirkėjų yra sąžiningų, bet yra ir kur dirba to klausimu, tai yra tų sukčių. Ir paskutiniu metu mes irgi tai ir ebėjui, ir tam pačiam ir RRR pasitaiko. Tai kuo daugiau stengiamės ir ištestuoti, kad turėt, paskui parodyti, kaip minėjau, ir kad supakavom, kad irgi atidavim. Nes būna visokių atvejų, būna ir setą kažkokį įsiunti, supakuoja atskirai kiekvieną detalę, o tas žmogus kažkaip neapsižiūri ir su tom visom pakavimo kažkur išmeta. Ir sako, sorry, nebuvo ten kažkokio laikiklio ar ko. Mes jam nuotraukas, print screenus, va čia, nu tada einu ieškoti. Nu ir tą šašlaviną tą savo įsipakuoja, o sorry, radau. O taip, tai nusakytų, ką tu čia neįdėjai, pamiršai. Nu ir prasidėtų tie stumdymai. Tai siekiam, pakuojant, kuo mažiau išvengtų tokių, kuo daugiau surinkti įrodymų, kad tai buvo ne kitaip. Tas ir, protams, ļoti tāds sensitīvs temats, noteikti ļoti daudziem partneriem arī. Tai žinoma labai jautri tema tiek mums, tiek visiems pardavėjams. Kad sumažintume grąžinimų kiekį, rekomenduoju tiesiog būti atviriems, atvirai bendrauti su klientu. Jei fotografas kažko nepastebėjo, ar apdorojant dalį kitas darbuotojas kažką praleido, nieko tokio. Visi esame žmonės. Todėl prieš išsiunčiant dalį verta patikrinti kokybę iš naujo. Ir jei kas nors pasikeitė nuo to, kas nurodyta skelbime, susisiekite su klientu ir praneškite jam, kas negerai. Jei negalite patys, Ovoko gali tai padaryti už jūs. Taip pat, kai apdorojate dalis ir atliekate fotografavimo procesus, tiesiog kiek įmanoma viską geriau nufotografuokite, kad klientas matytų viską ir negalėtų vėliau pareikšti pretenzijų, kad jam kažko nesimatė nuotraukose arba neva atsiuntėte sugadintą detalę. Lai klients
nevarētu pēc tam apgalvot, ka kaut ko tu neesi viņam parādījis.